pats sau herojus. Labas rytas, žinių radijo klausytojai ir žiūrovai. Labas rytas, Rasa. Labas rytas. Pavasaris beldžiasi į mūsų duris, nekios abejonės ir šiltesni orai beldžiasi į mūsų duris ir kvies mus pasportuoti į lauką. Tuoj pat pirksim naujus bėgimo batelius, tuoj pat mausimės trumpesnės rankovės, trumpesnės kelnes ir eisim sportuoti į lauką, nes tikrai žmonės po žiemos labai užsisėdėję namuose nori tai padaryti, ar ne? Taip. Jau dabar norisi išeiti pasivaikščioti į lauką, kad ir truputėlį tą saulę kišteli nosį iš už debesų, bet vis tiek kažkaip norisi pakvėpuotų įmanomai grynų oro, ar ne? Sportas lauke. Tokia tema, iš tiesų man tai yra tokia palaima, aš taip laukiu šito momento, kuomet tai galėsiu padaryti, kad tai yra tiesiog svajonė. Neslepiu ir žiemos metu sportuoju lauke, tai darau eidamas mautis į eketę savo, tai darau šiaip išeidamas į gamtą, pasivaikščiodamas į žygį. Tad kodėlgi tas sportas lauke yra toksai fainas ir toksai mielas dalykas, kodėl jo jį verta daryti. Rasa, kaip tu manai, kodėl? Tam gali būti ne viena priežastis. Pirmiausia, sutaupyti pinigų galima. Kam eiti pigiau. Taip, pigiau. Kam eiti sporto salį ir mokėti už erdvę, kur tu gali išeiti į lauką ir tuo pačiu pasimėgauti grynų oru. Taip pat kintanti aplinka leidžia nenobodžiai sportuoti. Tu gali bėgti, gali važiuoti dviračiu. Na, sportus, kurį pasirinkai, jau yra tavo, bet vis tiek aplinka kinta. Pridėsiu. Šiuo aspektu tavo protas ilsisi, kada tu esi gryname ore. Nes jisai gauna va tą kintančią aplinką, kuomet tu esi uždaroje aplinkoje, sako, kad jisai proto susifokusuoja ir jisai galvoja nuolat, jis dirbantis yra, jis nesilisi. Taip, net ir yra tyrimai, buvo apklausti beros 800 maždaug žmonių, kurie sportavo lauke ir lygino savo savijautą sportuojant lauke ir uždaroje erdvėje, tai sakė, jaučiasi gyvybingesni, jaučiasi energingesni, kai kuriem netgi depresijos požymis sumažėja, tai gamta tikrai duoda savo, mes patys atsigaunam gamtoje. Taip pat, kaip ir minėjau, tas pat kintanti aplinka ir kintantis paviršius gali padėti mūsų kūnui, tarkim, raiščiams stiprėti, nes tai vis tiek reikia pristaikyti mūsų pėdai, mūsų kojai prie kintančio paviršiaus ir vienaip ar kitaip tam tikrų privalumų stiprėjimui kūno yra. Bet aš dar norėjau užbėgti už akių, mes nekalbam tik apie bėgimą, tarkim, nes gal iš karto žmonės įsivaizduoja, kad mes bėgam per kokį paviršių. Tai gali būti darbo savo kūno svorio, tai gali būti šuoliukai, tai gali būti bet koks judesys su pakabinamais diržais. Čia yra begalė treniruočių fantazija apskritai. Gamta yra atviras oras, kuom yra dar žavingas, kad tu savo fantaziją gali pasitelkti, vaizduoti ir gali tiesiog susikurti čia ir dabar tą treniruotę. Nunešti akmenis, patampyti iš vienos į kitą vietą, bėgdamas miškus susirasti pagalį, galbūt ten jį pastumdyti, arba galbūt su juo pairkluoti, ar pakasti pavaizdavus. Arba įlipti į medį, arba kaip vaikystėje. Arba įlipti į medį, tikrai taip. Taip, taip pat pliusas yra oras, oro pasipriešinimas vėjas, kuris gali būti niekadėjęs, bet iš tiesų vėjo pasipriešinimas mūsų kūnui liepia sportuoti ir judėti stipriau, kalorijų deginama šiek tiek daugiau. Nebūtinai didžiulių kiekių, bet tam tikrų procentų galima iš tiesų sudeginti daugiau kalorijų. Tai yra aktualu tiem, kas nori mesti svorį ir panašiai. Tiesa, ir dar pridėsiu, Rasa, prie tavęs, kad prie to pačio, jeigu yra oras šiek tiek vėsesnis, kūnui reikia daugiau energijos, tų pačių kalorijų, sušildyti tą kūną. Todėl vėlgi būnant tik tai lauke, ir šildant savo kūną, mes jau deginam daugiau kalorijų. Taip, svarbu dar paminėti bendruomeniškumo tam tikrą pliusą. Galima išeiti, pasportuoti su šeima. Na, vargu, ar pavyks visą šeimą stulpinti į sporto salę ir sporto klubą, gal ir pavyks, bet lauke galima tą sportą paversti šeimos laiku ir laiku praleistų drauge su, nežinau, vaikais, draugų, žmona ir taip toliau. Ir kartu galbūt susipažinti su aplinkos ir žmonėmis, tiesiog ir socializuotis kartu galima sportuojant lauke. Ir šalia to svarbu dar paminėti, kad kai kurie tyrimai rodo, kad sportas lauke didina pasitikėjimą savimi. Ar tai grynas oras, ar gamta, nežinau čia, kas. Žinai, toksai būna, kai išeini ir tu tokie turi nusitikimą įveikį gamtą, tai kažką tokio, žinai, padarėjai, kad tu, wow, aš čia va padariau, sukovau su savim, gal va toks užverda. Taip. Rokio Balboa toksai, žinai. Tai tu plius yra pačiu įvairiausio, aišku, svarbu nepamiršti. Sportas kaimo vietovėje ir sportas mieste, ten, kur užterštumas didelis, na, yra du skirtingi dalykai. Tai svarbu ir atsižvelgti tai, na, ar tarkim, bėgimas šaligatviu yra geras dalykas, jeigu nori sportuoti lauke,
galbūt rinktis kažkokį tai miško takelį, ar ne? Taip pat atsižvelgti į tą patį užterštumą, nes labai užterštoje aplinkoje sportuoti nebūtinai yra geras variantas ir gal vis dėlto reikėtų rinktis sporto salę, bet jeigu kvepavimo takam ir žmonėm, kurie tarkim turi astmą arba kažkokių alergijų, kvepavimo takų problemų, reikėtų apsvarstyti sporto lauke variantą, bet visiems kitiems iš tiesų esant galimybei pasportuoti ar parke, ar miške, tikrai tą verta padaryti. Dar du dalykai pridedam prie tavęs. Sveikata. Visų pirma, mes apskritai būdami griname ore gerinam imuninę sistemą. Neįsivaizduokim, kad tai vien tik saulė šviečia. Brangiai, eikite lauką, kai yra apsiniaukę, kai yra truputį vėjuko. Pratinkitės prie įvairių oro sąlygų, tai gerins jūsų sveikatą. Visų antra, kalbam apie saulę, be jokios abejonės, saulė duoda mums ką? Vitamino D. Vitamino D, ko to, ko mums reikia mūsų organizmui, mūsų kaulams, ko mes pasigendam per visą žiemos periodą. Ir kas dar? Na, iš tikrųjų daugiau, tai galima paminėti dar tokius dalykus, kad galime, kaip ir sakė Rasa, galima gauti visiškai kitokias apkrovas. Ir be jokios abejonės, tai yra, na, tas prisilietimas prie gamtos, kurio mums taip trūksta, tai yra tas grynas oras, ieškokit jo. Ir buvimas gamtoje mus daro sveikesniais, tiesiog buvimas jame. Taip, kvepuokime. Sielai dvasiai atgaiva, galų gale ten pamedituoti truputėlį, pabūti su savimi, yra visiškai kitas efektas, negu kad būti tarp keturių sienų. Taip, šiandien kviečiame jūs išeiti pasportuoti ar bent jau pasivaikščioti lauke, kad ir 5 ar 15 minučių. Jūs klausės rubrikos Pats savo herojus, visų mūsų laidų įrašus rasite žinių radio tinklalapį žiniuradijas.lt ir My Hero bloge. Iki. Su pavasariu jūs, iki. Pats savo herojus.